o robotas jam sako, o tu apeik aplink manęs, už nugaros, ir pasižiūrėk, o aš pasilenksiu. Kaip tarė, taip padarė. Robotas pasilenkė, Pijukas atsistojo jam už nugaros ir pamatė skylę. O iš ten su didžiausiu triukšmu, bumsėjimais ir pirsmais išvirto Coca-Cola buteliukas. Bum. Labai smirdėjo. Tada meškis sako Pijukui, čiagi nuodai ir pakakojo. Pijukas sako,